Sveiki, bičiuliai. Kol kas esant kariniams nuotaikoms, tai turbūt kaip ir man, taip ir jums teko girdėti, skaityti nemažai įvairios informacijos, tai aš irgi noriu su jumis pasidalinti keliomis mintimis, kurias teko tiksliau perskaityti iš vieno šventojo, reiškia jo bendravimo su jo mokiniais. Tai tas bendravimas dar vyko 74 metais, tuo metu jisai buvo Prancūzijoje. Jo vardas Isim Bhaktivedanta Svamis Prabhupada ir jisai keliavo iš Indijos į vakarus, ten 60 metų pradžioje, 68 dabar tiksliai nepasakysiu, bet keletas minčių, kodėl nenutrūksta tie karai, ne, ten skirtai, jeigu taip žiūrėt visą pasaulinį istoriją, iš tiesai vyksta ir čia. Ir taip žiūrėt paskutinį šimtmetį, pirmas, antras pasauliniai karai, ten Vietnamo karas, Hirosima, Irakas ir taip toliau ir panašiai. Ir dabar Rusija, Ukraina. Tai kai jisai bendravo su savo mokiniais, jisai davė kelis paaiškinimus. Tai reiškia, kodėl pasaulyje vyksta nesibaigiantis karai. Jisai aiškina, kad kas 10-15 metų kyla dideli karai, tikrus žmonių skerdynės. Ne? Tačiau ne visi suvokia, kad pagal karmos dėsnį kiekvienas veiksmas sukelia atoveikį. Ir jis įrašo, tiksliau ten aiškina, ne, po to buvo užrašyti jo žodžiai, tai kad jūs žudote nekaltas karvės ir kitus gyvūnus ir už tai sulauksite gamtos keršto. O lūkėkite, ateis laikas ir gamta surengs tikras skerdynės. Na ir niekas neišvengs žūties. Tai būtent aiškina, kad vienas iš tų priežasčių, tai būtent yra gyvūnų žudynės, būtent, ne, skerdyklos. Ir jisai rašo, susipeš visi protestantai ir katalikai, Rusija ir Amerika. Irgi kaip teigia kai kurie šaltiniai, kad būtent čia tas karas ne tarp Rusijos ir Ukrainos, bet tarp Rusijos ir Amerikos, reiškia Ukrainos teritorijoje, kur kaunasi ukrainiečiai. Tai, įvairios nuomonės. Tai va, tai jisai rašo, kad tai neišvengiama. Kodėl? Ogi todėl, kad gamtos įstatymas yra akis už akį. Jis aiškina, kad jūs žudėte, dabar žudykite vienas kitą. Na ir iš pradžių atsirašo, kad žmonės siunčia gyvūnus į skerdyklą, po to surengia skerdynės vienas kitam. Nu, tai vyksta čia, kaip minėjau, 74-ais čia buvo tas bendravimas ir jisai tuo metu aiškina, kad buvo Belfaste, ne, Belfaste ten Airijoje. Sako, Romos katalikai žudo protestantus, o protestantai žudo katalikus. Toks gamtos dėsnis. Ir net nebūtina siūsti jūs įprastą skerdyklą, jūs savo namus paversite skerdyklą. Nužudysite savo paties kūdikį, pasidarysite abortą. Nu, reiškia, irgi seaiškina, kad ir priežastis ir abortai yra, nu, jeigu mes ten pažiūrėsim statistiką apskritai, ten ir gyvūnų, kiek ten nužudumų, ne, per dieną ir tų pačių, kiek abortų padaroma. Nu, tai iš tikrųjų baisų skaičiai, jeigu pasižiūrėti. Na ir jis aiškina, kad visi jie valgė mėsą. Visi jie valgė mėsą. Nu, jis turėjo minyčią, kad jie, kurie miršta ir dar negimė, ne, po abortų. Ir jis aiškina, kad visi jie valgė mėsą, jie džiaugiasi gyvenimu milijonų gyvūnų mirties sąskaito. Dabar jos žudo jų pačių motinus. Kad žmonės nesupranta, kaip veikia gamtos dėsniai. Tai reiškia, kad jis aiškina, kad gamtos dėsniai, ne, tai likimo gamtos dėsniai, kas žudo, tas pats bus nužudytas, kas nužudys karvę motiną, būtent kaip ir Indijoje. Aiškina, ne, kad karvė yra mama, kad jinai vis rūpinasi, ne, ten savo pieną ir visais kitais dalykais, ką jinai suteikia. Taip aiškinama, kad karvė yra viena iš mamų, ne, kurie gauna žmogus. Tai va, ir dėl to jisai taip aiškina, kad kas nužudys karvę motiną, tas viename savo būsimų gyvenimų žus nuo savo motinos rankos. Taip, motina taps kūdikiu, kūdikis taps motina. Ir jis aiškina, kad yra toksai dėsnis užrašytas sanskrito kalboj, mamsa, mamsa. Reiškia, kad, nu, tiesiog, kad jeigu ten Indijoje, nežinau, aišku, ten, kaip dabar, turbūt dabar jau taip nėra, bet anksčiau, reiškia, toks ritualas turėtų būti atliekamas.
kad jeigu tu nori suvalgyti gyvūną, tu jam ištari tokią kaip mantrą, mamsą. Ir tas mamsa reiškia mane. Ne? Mam reiškia mane, sa reiškia jis. Tai reiškia, kad dabar aš nužudau gyvūną ir jį suvalgo, kitą gyvenimą kitą gyvenimą jis nužudys ir suvalgys mane. Ir aukuojant gyvūną, jam jausi šnapždama mantrą. Tu aukuoji savo gyvybę, todėl kitą gyvenimą gimsi žmogumi, o aš tavo žudikas kitą gyvenimą gimsiu gyvūnu ir tu nužudysi mane. Ir jis aiškina, kas išdrys žudyti gyvūnus, sužinojęs tokios mantros prasme, ne, nu, kad taip gali atsitikti. Tai va, kaip jis aiškina, kad būtent tie karai vyksta ir vyks pastovi, todėl kol žmonės jie valgys gyvūnus. Ir apie ką nepamastyti, sakykime, prasmė kažkokia šiam gyvenime, kaip teigia, ne, Newtono dėsnis, vienas iš tvermės dėsnį, kad vienos rūšies energija virsta kitos rūšies energija. Tai, nu, tiek norėjau pasidalinti su jumis ir apie ką pamastyti. Dėkoju, kad klausėt, būkit laimingi.